Sūrski, kaip vertinat situaciją su dviem ministrais, kurie parašė atsistatydinimo pareiškimus? Geras klausimas. Aš skaitau, kad Gabrielius Skuodžiu suskėlė tokią dramą, kad du toj momentu Meksikos muilo operų prodiuseriai tiesiog vagia ir nusirašinėja scenarijus nuo vyriausybės. Dabar didžiausias scenarijos jaus posūkis būtų pačios Šimonytės atsistatydinimas. Tada net dramų karalius Šekspyras plotų atsistojęs mūsų dramų karalieniai. Taip. Ai, kaip bedėlioju, niekaip tai randu kombinacijos, kaip tapti prezidente. Šachmatuose dominuoja monarchinė sistema, karaliai, valdovės. O jeigu pabandyčiau pėstininką dėti čia? Labas, Viktorija. Galiu sutrukdyti, turiu bedelę. Kas nors su biudžetu? Ui, ne. Sveika. Biudžetas tai skaičiai. Su skaičiais aš problemų neturiu. Mano problema yra žmonės. Aš patekau į tokią situaciją, iš kurios tiesiog neturiu, nerandu išeities. Aš pagalvojau, gal tu kaip šachmatininkė kažkaip galėsi man padėti. Ai, Ingrida, kad šachmatai politikoje mažai ką te padeda. Matai, šachmatuose galioja labai aiškias taisyklės. Bet pasakok. Na, situacija tokia, kad gali tekti paukoti porą figūrų. Nieko baisaus, kartais tai yra puikus gambitas. Aukoji pėstininką, kad užimtum geresnės pozicijas. Bėda ta, kad kalbame ne apie pėstininkus. Tai svarbios vyriausybės figūros. Bokštas ir Rikis. Užsienio reikalų ir susisiekimo ministrai. Taip. Vienas vaikšto pirmin atgal po užsienius, o kitas vaikšto skersai per valstybės įmonės. Nežinau, ką daryti. Ginti, aukoti, rizikuoti. Paukosi bokštą ir reikia tai nukirs ir valdovę. Palauk, nusiųsiu vyrui paklausti. Jisgi pasaulio čempioną Magnusą Karlseną treniruoja. Kitas bokštas finansų ministrė stipri pozicijas laiko. Jo, ten viskas neblogai, bet Gabrieliaus bokštas tau irgi yra būtinas. Jis laiko svarbią liniją, partinę. Vadinasi, bokštą Gabrielių turiu išsaugoti, o reikia Skuodį. Aš visada darau taip. Jeigu nebetikiu, kad išsaugosiu figūrą, tai stengiasi su ja paskutiniu ėjimu pridaryti kuo daugiau žalos varžovui. Tai ką aš galėčiau padaryti? Visa bėda, kad čia nėra varžovų. Vyriausybė žaidžia pati prieš save. O ką karalius? Pati žinai, karalius vaikšto po vieną langelį. Ir man atrodo, kad kuo greičiau stengiasi paukoti valdovę. Yra vienas triukas. Reikia daryti ėjimą žirgu. Tai tu paukok žemės ūkio ministrą. Tai pakeisi pusiausvyrą lentoje? Nežinau, Viktorija. Bilotaitė jau atliko ėjimą žirgu. Iššokus į palangą. Jau kuko, bet pusiausvyros mano lentoje tikrai nėra. Vyras treneris rašo. Turi patarimą? Turi. Kokį? Rašyti pasaulio čempionui Magnusui Karlsenui. Sako, kad jis pats neturi tau gero ėjimo, mano vyras, treneris. Sakė, kad tokio cukcvango dar nėra matęs. Cukcvango? Na, tai tokia situacija, kai bet kuris ėjimas yra nenaudingas. Visus metus mano vyriausybė taip dirba. Persinčiu Magnusui Karlsenui. O jeigu aš atlikčiau rokiruotę? Ministru? Ne, bijau, kad taip dar labiau sukomplikuotum padėtį. Man svyra rankos. Kaip žaisti gerą maršą, kai bokštą surikiu, nedarina savo veiksmų. Niekad nemaniau, kad mūsų koalicija bus greitieji šachmatai. Dar tik vieneri metai ir jau endšpilis. Tai, kad baigėsi visi gerėjimai. Jeigu koalicija žlugs, tai aš neteksiu pirmininkės posto. Tai būtų šachas tavo karjerai. Palauk, susiimkime. Viena klaida tai dar nematas. Gal dar ateis išganinga mintis? Mums? Magnusui Karlsenui. Nagi, Magnusai, atrašyk. Vau, Viktorija, pirmą kartą matau tave tokią prarandančią kantrybę. Tai kad aš pirmą kartą matau tokią nedėkingą situaciją lentoje. Jeigu tai būtų šachmatų turnyras, tai aš atsistočiau, nusilenkčiau ir išeičiau žaisti šaškėmis. O jeigu šachą karaliui? Priversti ir karaliui truputį gintis, kad bokštų surikiu būtų lengviau. Tai kad nelabai įsivaizduoju, kaip tą šachą duoti. Jis apsistatęs savo pėstininkais. Skaisgirytė su mačiuliu viską blokuoja. Magnusas Karlsenas. Pasaulio čempionas. Ir ką sako? Jis sako, kad geriausiu atveju galima ištemti lygiasias. Ir ką daryt? Rašo, kad nieko. Sako, kad reikia koncentruotis į savo žaidimą ir žiūrėti, kas bus. O kas bus? Magnusas Karlsenas rašo, kad kaip dievas duos. Sako, kad tai jo mėgstamiausia strategija.
Tada grįžtu prie biudžeto. Šitą žaidimą aš išmanau. Uskodžiu ir Gabrieliui galiu pasakyti tik tiek. Aš ne dievas, aš tik Šimonytė. Aš net kai kryžiukus rutuliukų žaidžiu, tai ne visada rutuliukai laimi. Matas? Jums matas, draugas didmeistri?